Šiandien žiniuose. Nausėdos planas diplomatiniais kanalais pristatytas Baltarusijai, laukiama reakcijos, šiandien jis susitiko su visuomenininkais. Bendrojo plano Lietuva 2030-ieji inovatyvumas. Kaip atrodys nauji saugumo kriterijai, kurie Lietuvos laukia kitą savaitę. Pradedama avarinės būklės Žaliakalnio veduko rekonstrukcija. Dėl nusekusio vandens lygio Nemune savaitgalį stabdomi raketos reisai į Nidą. Vakar pristatęs trijų dalių planą, kaip būtų galima ieškoti politinės krizės Baltarusijoje sprendinių, prezidentas Gitanas Nausėda šiandien susitiko su Baltarusijos visuomenininkų atstovais aptarti pagalbos priemonių šio šalies pilietiniai visuomeniai. Labai trumpai priminsiu, kad jo veiksmų planas sudarytas iš trijų dalių. Tai pirmiausia, deeskaluoti situaciją, turi būti nutrauktas jėgos naudojimas Baltarusijoje. Antra, turi būti paleisti visi suimti demonstrantai. Jų mūsų žiniomis yra apie 3000. Mūsų galva jie yra nekaltai suimti. Ir trečia, reikia pradėti kalbėtis su pilietinė visuomenė, su savo piliečiais. Na, galbūt tai galėtų būti nacionalinis susirinkimas, nacionalinė taryba ar apvalus stalas tautinio susitaikymo vardan. Darbas su pilietinė visuomenė mūsų santykiuose su Baltarusija užima labai didelę vietą, didelę reikšmę, didelę vietą. Ir natūrali to išraiška yra prezidento noras matyti, susitikti su tomis organizacijomis ir jas išklausyti, kas ir buvo padaryta. Beje, užsienio politikos grupės vadovė, vyriausioji prezidento patarėja Asta Skaisgirytė, šiandien patvirtino, jog diplomatiniais kanalais žinia apie pristatytą politinės krizės sprendimo Baltarusijoje planą perduota Minskui, kol kas laukiama reakcijos. O tuo metu visoje Baltarusijoje jau penkta para tęsiasi ir plečiasi protestai. Aš manau, iš to, ką matome, kaip evoliucionuoja protestas, kuomet iš pradžių gynė savo balsus, po to išėjo streiką, dabar matome, kad dalis pareigūnų ir valdininkų meta savo ženklelius ir mažų mažiausiai nedalyvauja šitose smurtinėse akcijose. Matėme moteris vakar išeinančios prieš smurtą ir represijas paremiant kalinius, paremiant savo sužeistus vyrus, giminaičius bendrai. Aš manau, kad protestas įgauna kitų spalvų, jisai tampa dar labiau visą apimantis ir tai iš tikrųjų yra laisvės, demokratijos ir permainų šauksmas ir manau, mes negalime tam likti abejingi. Nors vakar premjeras Saulius Skvernelis teigė, kad artimiausių metų nebus naujų ribojimų dėl vis blogėjančios epidemiologinės situacijos šalyje, tačiau pasak jo jau dabar reikia pradėti kalbėti apie didesnį saugumo užtikrinimą. Ministro pirmininko teigimu bus įvesti tam tikri sergamumo rodikliai, kurie leis įvesti ribojimus atskirose savivaldybėse. Pirmadienį svarstėme rodiklius, nuo kuriais esant savivaldybės atsirastų tam tikri ribojimai, bet yra tikrai pakankamai daug diskusijų, nes tie skaičiai, kurie yra šalies mastu nustatyti, jie yra vienoki. Jeigu mes taikytume skaičius tos pačius savivaldybės teritorijos, na, tai būtų absoliučiai skaičiais labai nedėli atvejai, kada reikėtų įvedinėti ūkinės veiklos tam tikros komercinės arba mūsų viešo gyvenimo ribojimus. Dėl to kol kas tokios sprendimo dar nesam priėmę, matytai bus kitos savaitės sprendimai. Kriterijus mes turėsime, jie bus neprivalomi, tai yra vyriausybei bus kaip ir signalas, kad reikia ir galima imtis papildomų ribojimų saugos priemonių, lokalinio karantino galbūt, ir tokie atvejai yra tam tikrų ribojimų susijusių su masiniais renginiais, su viešo maitinimo įstaigomis ir visa kita. Tai kol kas tokia diskusija kabinete vyksta, bet tie kriterijai tikrai bus patvirtinti ir mes turėsime rekomendacijas ir privalomumus, sakykime, dėl to pačio nuotolinio darbo. Jeigu savivaldybėje bus pasiektas tam tikras epidemiologinis rodiklis, tai gali būti taip, kad bus siūloma riboti, sakykime, maitinimo įstaigų veiklos darbo laiką, rekomenduoti, suteikti galimybę dirbti nuotoliniu būdu ir taip toliau. Tai yra tokia lentelė arba tas planas, jis yra projektas, yra pirmąjį buvo svarstytas, bet dar turime daug diskusijų ir norime specialistų pagalbos, kad galėtume tikrai neperlenkti lazdos. Premjero teigimu tam tikri saugumo užtikrinimo aspektai turėtų būti įvesti iki rugsėjo mėnesio. Galim pasižiūrėti į tai, kas vyksta mūsų paplūdimiuose.
masinius renginius, visą savivaldybių organizuojamas įvairiausias šventės. Tai gaila, kad mes bent vienerius metus ar pusmetį negalime apsieiti be tokių renginių. Tačiau jeigu jau negalime apsieiti, tai reikalinga maksimalų saugumą užtikrinti. Saulius Skvernelis sako, kad pagaliau turime suprasti, jog su šituo virusu gyvensime ilgai. Todėl taisyklės, kurios užtikrins mūsų saugumą, yra būtinos, o nauji kriterijai bus patvirtinti netrukus. Aš tikiuosi, kad kitą savaitę mes jau jį turėsime, nes jau pirmadienį buvo pateiktas, COVID-19 valdymo komitete buvo apsitarta, tai, kaip minėjau, iškilo klausimai grinai dėl matematinių kriterijų, nes gali būti taip, kaip pavyzdys, 4 atvejai Kaune ir reikėtų taikyti jau 100 tūkstančių gyventojų, reikėtų taikyti tam tikras priemonės. Tai čia tikrai skaičius nėra toks, kuris šiandien yra realus. Šiuo metu rengiamas Lietuvos Respublikos bendrasis planas, kurios sprendiniai galios iki 2030 metų, yra paskutinėje rengimo stadijoje. Iki spalio mėnesio visuomenė dar gali teikti savo pasiūlymus ir pastabas projekto rengėjams. Bendrojo plano turinio ekspertas Martynas Marozas atkreipė dėmesį į kai kurias šio plano ypatybės. Vienas dalykas, ko jūs nepamatysit bendrajam planetai, savivaldybių ribų, nes mes žiūrim į daugiau į funkcinius regionus, o ne į administracinius vienetus. Mes manom, kad labai dažnai mes matom, kad išvažiavus iš miesto, pravažiavus miesto ribą, miestas tikrai nesibaigia. Ir labai dažnai matom, kad yra šalia miesto esančios teritorijos, turi savo kaip ir priklausinių ir taip pat žmonės naudojasi tiek tą periferinę infrastruktūrą ir žmonės gyvenantis periferijoje taip pat naudojasi miesto centro infrastruktūrą. Tai mūsų šioje vietoje vienas iš pagrindinių tokių kaip ir naujovių yra bendradarbiavimo tarp savivaldybių skatimas, beveik visuose sektoriuose, tiek transporto, tiek išsilavinimo, tiek visuose kituose. Ar bendrasis planas parodys ir paskatins, kokios partnerystės galėtų būti gyvybingos tarp savivaldybių? Ir ar paskatins ieškot galbūt daugiau sąlyčio taškų su gretimom savivaldybe? Tai manau, kad nebijotinai taip. Viena iš svarbių problemų, kurią sprendžia bendrasis planas, yra mobilumas. Mobilumas tai nėra tik tai tavo galimybė pasiekti, nuvažiuoti kažkokio taško, bet taip pat yra galimybė pasiekti paslaugas ir pasinaudojus tom paslaugom pačiam gyventi šiek tiek geriau. Kaip padaryti taip, kad žmonės galėtų gyventi tojose vietose, kur jie gyvena, kur yra galbūt jų šeima, tenai, kur jiem patinka gyventi, bet kad tas gyvenimas vienoje ir konkrečioje vietoje nereikštų, kad jų galimybės gauti išsilavinimą arba gauti geros kokybės paslaugos nukentėtų. Viena iš bendrojo plano naujovių yra kompaktiško miesto idėja. Kompaktiškas miestas tai yra tas, kur maždaug per 15 minučių gali pasiekti didžiąją dalį paslaugų ir kur tau nereikia automobilio, kur puikiai veikia visuomeninis transportas, kur nėra tokio dalyko kaip tik tai mėgamieji arba tik tai dirbamieji rajonai, kai iš esmės tas miesto audinys jisai yra gyvybingas visose savo vietos. Bendrojo plano rengėjai teigia, kad ypatingas dėmesys yra skiriamas miestų urbanizacijai šalia upių. Bendrojo plano sprendiniai, jie turės būti detalizuojami žemesniuose teritorijų planavimo dokumentuose, bet tai yra gairės, kurios būna dažniausiai įrašytos į planavimo sąlygas. Ir kaip tas dėmesys pasireikš prie upės? Tai greičiausiai pasireikš tom, kad šalia upių greičiausiai atsiras daugiau vietų rekreacijai. Greičiausiai šalia upių nebus tiesiamas ten 16 juostų gatvės. Šalia upio arba ten Natūra 2000 teritorijų galbūt bus skatinimas kažkoks natūralus kraštovaizdis, taikomos priemonės, kad daugėtų paukščių, taikomos priemonės, kad didėtų biologinė įvairovė. Tas dėmesys yra galbūt jisai yra bus atskleidžiamas per kažkokį vietos unikalių savybių išgryninimą ir iškelimą, o ne per kažkokį naujo sunkiai suprantamo objektų kūrimą, kuriam net ir tos bendruomenės priešinės. Pagrindinis matyt bendrojo plano patarimas yra, kad pagal vieną kažkokį kurpalį arba pagal vieną metodą planuoti nebegalima. Ir būtina atsižvelgti į unikalias teritorijos savybės ir tada pradėti nuo jų.
ir tik tai iš to vietos potencialo gimsta kažkokios idėjos, kurios gali būti ilgainiui tvarios ir gyvybingos. Infrastruktūros atnaujinimo ir rekonstrukcijos darbai Kaune vyksta nemažinant pagreičio. Šį kartą statybinė technika juda link Žemaičių gatvės, kur bus naujai perstatytas daugiau kaip 60 metų skaičiuojantis viadukas virš Petro Kalpoko gatvės. Jau šiandien uždarytas eismas viaduku Žemaičių gatvėje, o nuo penktadienio eismas ir Kalpoko gatve. Avarinės būklės statinys bus demontuotas, o jį pakeis naujas ir saugus viadukas. Po rekonstrukcijos važiuojamoji dalis šiek tiek praplatės, bus įrengtos 2-3 metrų pločio eismo juostos. Viaduko šonuose pėstiesiems nusidrieks po beveik 2 metrus pločio siekiantis šalitilčiai. Tuo pačiu bus sutvarkyta ir po viaduku einanti Kalpoko gatvės atkarpa. Tai bemaž paskutinis tokios prastos būklės statinys Kaune, kuriuo vis dar buvo leidžiama važiuoti. Žaliakalnio viaduko būklė kauniečiams ir specialistams jau kurį laiką pagristai kėlė nerimą. Fasade buvo aiškiai matomi įtrūkiai. Projektuotojų teigimu, dėl konstrukcijose esančių pažeidimų statinys nebegalėjo būti toliau eksploatuojamas. Daugiau kaip 1 milijono eurų vertės viaduko kapitalinio atnaujinimo darbus vykdo bendrovė Kauno tiltai. Pagal darbų grafiką visą projektą planuojama užbaigti iki gruodžio mėnesio pabaigos. Dėl prognozuojamo itin žemo vandens lygio, iš Kauno į Kuršių neriją kursuojantis greitaeigis kateris Raketa pranešė savaitgalį stabdantis reisus. Įvertinus naujausius duomenis plaukimo rizikas ir laivo technines galimybes, priimtas sprendimas stabdyti laivo Raketa reisus rugpjūčio 13-16 dienomis. Paskelbė laivo valdanti bendrovė. Įsigijusieji bilietus gali juos gražinti, pakeisti į vėlesnes datas arba į Kuršių neriją vykti autobusu. Per savaitę laivas į pajūrį plaukė 3 kartus, iš Kauno jis išvyks ketvirtadienį, penktadienį ir šeštadienį, iš Nidos ketvirtadienį, penktadienį, sekmadienį. Rekonstruotas laivas į vandenį Kaune iškilmingai nuleistas prieš metus, kursuoti į pajūrį pradėjo šių metų birželį, nors reisai į Nidą turėjo būti pradėti jau pernai, nepavyko gauti laivo klasę patvirtinančio sertifikato, kurio reikalavo transporto saugos administracija. Anksčiau skelbta, kad investicijos į šį maršrutą siekia daugiau kaip 100 tūkstančių eurų. Sovietmečių Lietuvoje buvo apie 10 greitaeigių katerių raketų. Daugiausiai jų plaukdavo maršrutų iš Kauno į pajūrį. Reguliari greitaeigių katerių navigacija nutrūko 1995 metais. Į Lietuvą ir vėl grįžta vasariška šiluma, sako sinoptikai. Rugpjūčio 14 dieną kai kur gali trumpai palyti. Vėjas bus silpnas, nepastovios krypties. Oro temperatūra naktį 10-15, Kuršių nerijoje apie 17, rytoj dieną 22-27 laipsniai šilumos.